Sveikas, Valdai. Sveikas, sveikas, Algis, sveikas. Sveiki visi, tikimės, kad gerai atšventėt vasario 16, be pykčių, be švilpimų ir baubimų ir su dialogais. Mes įrašinėjom šitą laidą antradienį išvakarėse, o jūs ją matot penktadienį, jau praėjus vasario 16. Ir šios dienos tema yra pozicinis karas, kaip simboliškai skamba. Taip. Šių laikų Lietuvos visuomenė, irgi poziciniam kare, tam tikrą prasme. Deja, deja. Kita vertus, normalu, kad visuomenė neturi konsensuso ir, ir pykstasi. Svarbu, kad snukį neudaužytų. Kad nešaudytų. Ir kad nešaudytų, jo. Snukiai dar, žinok, nu, tokia lengva fazė. Bet... Mes nelinkiai pilietinius karus. Aš atsiprašau, kad introdukcijai pasiėmiau teisę. Vienam Facebook'o poste Virgio Savukyno apie kolchozus, apie kolchozų atsiradimą Lietuvoje, ten buvo krūvo komentarų Facebook'e ir buvo labai daug vatos. Kad čia buvo labai gerai, kad kolūkiai buvo labai gerai, žmonės buvo laimingi ir panašiai. Ir vienas iš tų, kurie ten rašė, jis nevatnikas, jis kaip tik sakė, kad čia atėjo rusai, čia pridarė blogybių ir sukėlė pilietinį karą. Uhum. Ką tai reiškia, žmonės tiek yra įkalta į galvą, kad Lietuvos tarybų socialistinė respublikoje po karo buvo pilietinis karas. Aš nekalbu, kad ta reiškia... Lietuvos žydų bendruomenės pirmininkė, kokios pavardai, kaip jinai mano laidoje sakė, kad Lietuvoje buvo pilietinis karas. Čia tik to. Bet paprasti Lietuvos žmonės tiki, kad Lietuvoje buvo pilietinis karas po antro pasaulinio. Kas yra nesąmonė? Nes tai jie nebuvo net piliečiai, tiesą sakant. Na, taip, taip. Jeigu ką jau kalbėti Lietuvos. Ja, būtent. Labai geras pointas. Bet. Nu. Jeigu jau taip technokratiškai ir priekabiai žiūrėt, nebuvo piliečiai Lietuvos. Negalėjo būti pilietinio karo pagal apibrėžimą. Gerai, tai žodis tau. Tai dėl ko tokia tema? Tiesiog paskutiniu metu daug teko skaityti apie pozicinį karą. Ir man pasirodė, kad kai kurios įžvalgos gali pasirodyti visai įdomios ir mūsų stebėtams, mūsų patrionams. Nes iš tikrųjų toks karas vyksta šiandien Ukrainoje. Ten, kur yra tos dvi Respublikos vadinamos, ne, apsaudo. O lodą varmadingai sakytant. Jo, ir kai nuotraukas rodo, tai labai dažnai ukrainiečiai sėdė va tokiuose apkasuose. Ja. Ir tai jis, aiškiai, niekur nedingo. Nors atrodė, antras pasaulinis karas čia manevrinis, čia viskas labai keičiasi, nu, vat, o sėdė, reiškia, ir šaudo. Tai va, tai iš kur atsiranda iš viso toksai dalykas? Šiaip yra iš tvirtovių karo. Seniau būdavo tvirtovės būna įrengtos ten tam tikri ten grioviai, pylimai, bastionai ir visi kiti dalykai, nu, ten žmonės kariauja. Bovėjasi. Bovėjasi, jo. Nu, tai ten paskui jau Niderlandai, reiškia, jie ten statydavo tada tokias prieigas, fortifikuodavo, statydavo tokius verkus, vadinamosius, ten kaip įmanoma toliau nuo priešo, ir ten tas karas va toksai ir vyksta, reiškia, už tokio. Ten griovys ir pilimėlis, esminis dalykas, už to pilimėlio ten slepiasi, reiškia, yra toks banketas, užsilipė, šauni, vėl nusileidė, reiškia. Na, ir banketas vadinasi? Banketas, jo. Žodis banketas, reiškia, suliukas. Okay. Nu, kai reikia tau iššaunį, nulipi žemyn. Toks banketas, paprastas. Bench yra tas pats žodis. Bet banketas, bank, bench, tas pats žodis. Jo, rimtai. Tai va. Tai vienas žodžiu, šitas dalykas, jisai kaip ir nieko čia labai naujo nebuvo. Bet, sakyčiau, esminiai pokyčiai, kurie įvyksta tai, kad 19 amžiaus vidury per Krymo karą įvyko toksai fortifikacijos esminis pasikeitimas. Kadangi, reiškia, tiek anglai, tiek prancūzai turėjo Sevastopolio karas, ten dar taip kartais vadinamas yra, reiškia, turėjo graižtinius šautus, daug jų turėjo. Tai pasirodo, kad tas senasis griovys ir pylimas, jisai neefektyvus. Todėl, kad, reiškia, tave gali, na, nušaut gana taikliai, šauna šautvas toli. Ir vienintelis būdas, reiškia, reikia apsisaugoti, nes jie ten dar nebuvo baigę statyti ten tų senų įtvirtimų, tai laikinai išsikasė tokius griovius. Tai ten sulipo, reiškia, jie. Ir pasirodė, kad tie grioviai, vadinkime, tranšėjos, ne, dar vadinamas žodis, pasirodo geriau gynė, negu ten tie verkai vadinamieji, negu tie ten bastionai, reiškia, ir ten visokie ten liunetai. Tai tas parodė, kad, reiškia, atsiradus naujam ginklui, vienintelis padarus būdas apsisaugot nuo priešo apsišaudimo ir įlysti žemę. Ir tave tiesiog negali nušauti. Jau vėliau, reiškia, Prūsijos Danijos arba Prūsijos Austrijos Danijos kare, dar taip vadinamas Danų karas, reiškia. Tai čia 1864 metais vokiečiai, reiškia,
nu, sakau, vokiečiai, dar nebuvo Vokietijos, bet austrai ir prūsai, reiškia, jie pradėjo naudoti tokius, na, patrankas tokias, minosvaidžius, reiškia, tokius, kaip ir minosvaidžius, reiškia, mortyras tokias. Ir ten danai nelabai galėjo tuose savo įtvirtinimuose išsėdėti ir jie tada išsikasi tokias, nu, kaip yra, tas, nu, toks pjūvis, žinai, tai čia tokius urvus pasidarė, nu, kad kažkaip apsisaugot nuo to apšaudimo, reiškia. Nes mortyra ateina iš viršaus. Iš viršaus, jo nukrenta į tą apkasą ir ten visų šienauja. Tai va, tai jie ten truputėlį šitą pamodernizavo, bet ten dar dominavo senojo tipo fortifikacija. Ir aš išskirčiau tokį labai rimtą karą, tai yra vat, amerikiečių ispanų karas, kuris vyko Kubai. Mhm. Ten pagrindė Kubai ir Filipinose, bet Kubai, prie ten Santiago de Kubos miesto, tenai buvo tokie tvirtimai, jie tada spigliuotas vėlas ten pradėjo naudoti pirmą kartą, reiškia tokius daiktus. Tai čia tokia buvo pradžia, bet sakyčiau, tokia jau judesys link pozicinio tokio karo, koksai buvo būdingas pirmam pasauliniam karui, vyksta rusų-japonų kare. Mhm. Kadangi Rusijos kariuomenė nusprendžia laikytis pasyviai, tai yra gintis, tai jie, reiškiasi, ten, kur jau nuspręsdavo įrengti savo pozicijas, jie įrengdavo nu, tokius apkasus su tais pilimėlis, taip kaip iš Sevastopolio to karo jie ten turėjo. Na, o japonai, reiškia, juos ten sėkmingai ten veikdavo. Ten dažniausiai jie sukoncentruodavo savo smūgį į kažkurį tai sparną, apsupdavo rusus ir nors rusų daugiau, reiškia, jie turėdavo atsitraukti. Na, o ten, kur jau reiškia, Port Arturo tas šturmas, nu, tai ten iš esmės tvirtovės gynyba buvo. Tai ten rusai tikrai rodė labai neblogus rezultatus ir šado daug įvairių dalykų. Ir ten irgi realiai kalbų, nu, vadinasi tvirtovė, tai nuo jūros pusės buvo tvirtovė, nuo sausumos tokie improvizuoti įtvirtinimai, ten tai jie tik tai tokių nebaigtų daug statinių buvo. Tai irgi iš esmės to pati pozicinė gynyba. Tarp kitko pusę metų rusai atlaikė, tai čia pakankamai ilgai, gan 7 šturmus, tai čia daug. Na, tai kaip ir įrodė, reiškia, visiems aplink. Kad tvirtovės vis dar yra efektyvus gynimosi būdas ir kas įdomiausia, visa Rusija pasmerkė carą, kuris nemoka kariauti, kai tuo tarpu karinių požiūrių Port Arturo gynyba yra tiesiog puikiai, šitiek atlaikyti. Nes kiekviena tvirtovinai turi savo limitus, taip nėra, kad jos yra nepaimamos, reiškia, bet jie ten sugebėjo daug visko padaryti. Bet kokiu atveju, pirmo pasaulinio karo pradžiai, Rusai turėjo gana neblogą supratimą, kaip turi atrodyti gynyba štai šitose vietose. Ir, pavyzdžiui, Kauno tvirtovės prieigose ten buvo tokios kaip ir trys gynybinės tokios linijos padarytos, reiškia, sudarytos iš apkasų, pozicijų lauko pabūklams, reiškia, ir panašių tokių dalykų. Tai va, ten Kaune ten dar miškuose vietom gali rasti čia tų tokių tvirtinimų. Kokia jų logika yra tokia, kad, reiškia, jeigu sakykime, linijos eina lygiai greičiai viena kitai, kada priešas puola, užima pirmą apkasą, jis pavargsta labai. Ir tuo metu, jeigu tu turi antrą poziciją, tai antros jis jau nepaims. Tai tada jį fiksuoja ir paskui kažkokiu būdu bandai išmušti. Tam reikia tankų. Tankų dar nebuvo. Taip. Tai va, tai čia yra tas dalykas, iškia, kad nelabai ten lengva. Nu, tai vėl reikia juos ten atakuoti, nu, ir ten kliučių ruožai jau tie naudojamis, vėlas visokas, iškia, arba medžiai suvirsti šakom į priekį, ten tos tokius inžinierinės kliūtis. Bet vokiečiai, pavyzdžiui, Kauno tvirtovę puolant, jie gana sėkmingai panaudojo artilerijos ir pėstininkų tokią sąveiką. Jie mokėjo gana gerai numatyti tą šaudimo tikslumą ir prieš pradedant pėstininkam pulti, gerai tą artilerinį parengimą padaro, sušaudo, turi pasižymėjai ką šaudyti, tuo metu, reiškia, ta gynėjų dvasia būna palaušta ir vokiečiai banga po bangos puola, pavargsta, iš rezervo ateina, reiškia, ir išmušė tada iš Kauno tos tvirtovės, tos rusus, paskui čia tokia gynyba čia prie Vilniaus, reiškia, buvo, tai irgi vokiečiai paėmė tos įtvirtinimus, bet jiem daug kainavo. O tų kapinių ten tikrai nemažai prie maišiagalas yra. Tai va, bet pats įdomiausias dalykas, reiškia, kaip atsiranda gynybinės linijos prie dabartinės Lietuvos-Baltarusijos sienos, ten, kur vokiečiai įsirengia ilgalaikius įtvirtinimus. Kaip jie atsiranda? Bet man visą laiką buvo įdomu, kaip tas įvyksta, reiškia, tai negi jie ten ateina ir sako, va čia dabar bus. Ne, pasirodo viskas kitaip. Kol gali, tol puola. Bet ateina laikas, kada tu atsirimi gerai parengtą poziciją ir jeigu neturėjai laiko labai pasiruošti, tai tu prieini savo galimybių ribą. O rusai čia prie Daugpilio, reiškia, jie, nu, ta tvirtovė ten gal nebuvo labai ypatinga, bet jie sugebėjo pasidaryti tokius reiškia, gynybinius įtvirtinimus. Ne ištisai tokios linijos eina, bet tokiais kupstais.
Nu, jie paskaičiuoja, kad jeigu tie kupstai gerai įrengti, tai tarpę praeiti, tau užtenka vienos ten tranšėjos ir tu nieko labai nepadarysi, nes kryžminį ugnis šinai puola. Ir vokiečiai nieko nepadarė. Tai kaip atrodė vokiečių tvirtinimai? Niekaip. Kadangi, reiškia, kažkur reikia pasislėpti nuo priešo ugnies, nu, tai išsikasi apkasą. Tokį paprastą, reiškia, biškai bus tvėriukas toksai ir vat, sėdi toje vienoje. Na, paskui, reiškia, kai paaiškėjo, kad jau toliau nebepaeis, kad jau ten kiek jau galėjo tiek užėmė, tada sako, nu taip, bet tai, o tai kaip mums gyventi? O jeigu lyja? O jeigu kas nors, reiškia, tie apkasaigi, ten nu, nieko nėra, tik tai paprasčiausia trančėja. Ir tada jie sugalvojo paprastą dalyką. Ir jie sugalvojo, rusai buvo irgi jau tos dalykus padarė, kad tuoj už tos pirmos linijos įsirengė paprastą slėptuvę. Nu, kas tai yra? Nu, tai koks kalniukas tai, tarkim, yra, ne? Už to kalniuko iškasa duobę, pastato tokią, reiškia, konstrukciją stulpinę sudėdą ir ant viršus penkias eilės, reiškia, rastų sudėdą. Nu, ir ant viršus biški žemės. Nuo vandens nesaugo, nu, bet vis tiek, vat, jeigu atlėkė svedinys, tai nelabai ir matosi, ir ten gali žmonės sėdėti kortom lošt, palikti ten stebėtojus tam priešakiniam apkase, kuris žiūri, kad jeigu kažkas pultų duotų kažkokį signalą, nu, ir tie sėdė. Tai toks paprastas dalykas. Na, o jeigu toliau? O jeigu toliau? Nu, tai paskui pasirodo, kad, reiškia, tie svediniai, kai atlėkia, tai jie gali vis tik tai gerokai maltą pirmą poziciją, pirmą apkasą už tai, kad matosi. Mhm. Nu, priešaisgi stebė, reiškia, su žiūronais, mato, kad eina kažkokie apkasiukai, galvytė viena kita kištelė, ne, ir taip toliau. Nu, tai jie per kurį laiką susižymi taškiukais, reiškia, tada artilerija taikliai pradeda šaudyti ir tada, reiškia, na, pola pėsnikio arba naktį rusai vat mėgdavo labai pulti ir tada vokiečiai, nu, ten spėja, nespėja, reiškia, kaip ten su jais pavyksta. Tai vokiečiai jau turėjo patirties, čia pas mus 15 metų ruduo, o jie jau turėjo vakarų fronte patirties, kad, reiškia, reikia daryti antrą liniją. Nes pirmoji linija yra matoma. O antrą reikia padaryti per tokį atstumą, kad patrankos nepasiektų. Mhm. Nu, arba tokios jau rimtos nepasiektų. Nes ten, kur tos yra toli šaudytis, pabūklai, tai jie labai toli pasiekė, bet jų taiklumas nėra didelis ir nelabai, kai nežinai, ką šaudai, tai nelabai pataikys. Mhm. Bet vat jau minos vaidžiugnis, nu, tai jinai pražutinga, nes ten tiesiog šeria jos duoda, reiškia, ir ten yra ten tie skeveldriniai svediniai, reiškia, ir ten tada padaro labai didelius tos nuostolius, nes ypatingai, jeigu, sakykime, tie svediniai sproksta ore, pavyzdžiui, virš apkaso. Tai ten, nu, baisiausiai, kas gali būti. Liudesys, jo. Tai ten tada, reiškia, reikia kažką tai su to daryti. Kaip klaster bombos kasetinės. Jo. Tai va, tai yra tie... Ir ką daro, reiškia, jie tada toje antrą liniją daro per tokią atstumą, kad jos jau nepažeistų. Priešo stebėtojai nelabai mato tą liniją ir ją tada taip gerai įrengia, kaip jau reikia, nu, nes netrukdo dirbti. Mhm. Nes prieš akinėse pozicija didelį nuostolį, jeigu ten dažniausiai naktim, tai, nu, važiu, kaip svigliuotą vėlą stato. Man buvo įdomu, kaip jie stato, reiškia. Pasirodo, surenčia labai senovinį rengimą, vadinasi, ispaniškiai raiteliai. Nu, tai toks ožys, su spigliuotam vėlom padarytas, tai jį pasidarai už nugarėje, susirenki ir naktį prišliauži ir padėti. Ir prikali prie žemės. Nu, toks paprastas dalykas. Ir per naktį, žiūrėk, jau atsirado kažkiek tai tokių. Paskui jau ištisiniam vėlom sujungi. Nu, ir atsiranda kliučių ruožas. Ne? Tas kliučių ruožas nuo 10 iki 50 metrų pločio. Bet labai didelis dalykas. Nes jeigu priešas, kad ir naktį pultų, nu, tai aišku, ten gali nukirpti tas vėlas. Bet tu gaiši laiką. Ir jeigu tu ten užstrigai, nu, tai... Tai čia kaip toks... bet kuris, kaip ir spina nuo vagių neapsaugos, bet laimės kažkiek laiko, gal ateis pagalba, kol vagis krapštysiu su tą spiną. Jo, tai tos reiškia, kliučių tie ruožai geri. Tai vat vienas yra čia, antras yra jau, reiškia, už nugarį daromas jau ta antroji pozicija. Na ir ta antroji pozicija jau galima daryti, nu, tvarkingai.